coche. Per madienas. Niekada gyvenime nesijausdavo vienas toks laimingas viduje. Nieko netrūksta. Lema kaip gera. Žiūri. Tiesiog gera. Nieko kito negaliu pasakyti. Nors Vilė už tai pyksta, kad man vienam gera, bet nežinau. Pirmą kartą gyvenime toks jausmas. Na, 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 na. Kaimukas, nors jaučiuos žiauriai pavargęs. Nes nu tiek fiziškai nusivaikščiau, kad baisu. Bet viduj jaučias tokia ramybė. Kas čia tokie permiržinai? Šimtamečiai krankliai kažkokie. Reik pabaigti tūsą. Tai bijau eiti ar būsų pusę skaičiuoti, žiūrėti kažką daryti, bet ką darysi? Einu. Sukaupiu drąsą ir einu. Nes nugi vis tiek reikia gyventi toliau. Atsodinsiu milijonais. O dabar sukursiu storiuką. Ne, nugraužiu ne tik arbūzus, bet dar ir... Oi, tai graužika, aš negaliu. Vėdėlį vėkulkus gėlžas įsvaikų, nes kur tu graužikų pilna, plemba. Oi, nu šiktų skanus agurkėlis. Tad neikit Instagramą, ten nieko rimto nerasit. Ale šiltnamy viskas taip sparčiai auga. Kaip ir tos atžalos. Na, aišku, gerai, kad atžalos auga, reiškia, ir augalai auga. Bet kada aš čia genėjau prieš keletą dienų. Ir jau vėl reikia. Pažastys valyti. Galvoju, gal padaryt šiltnamiuką. Ar būsim pabandyti. Bent jau vieną vagą pažiūrėti, kaip skirtumas bus. O mano raugas, raugas, raugas plaukioje. Ofu. Jau tikrai raugas. Man parašė Instagrame, kad yra chemija nuodyt kirminam tiem. Bet aš nenaudosiu kirmin. Kiek bus tiek. Nes aš pats žadu tos arbūzus valgyti ir kiek užaugsiu, nu tiek. Tai darau iš pagaliukų. Pagaliukus, nu trumpesnius pagaliukus. Juos pasiemo. Na čia visų dabar nepaimsiu, nes filmuoju. Dabar einu. Va taip va numetu. Na ir šitaip sukalu, va. Bam, bam. Žemaitiško špagato nusipirkau. 700 metrų. Mhm. Trrrr, švyduriuką kaip gražiai traukėsi. Ir ką, pasiemom šitą ir prišaudom. Einam, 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 einam. Einam. Ir taip, va. Pykšt. Na va, šniuriukas. Špagats. Vėl einam. Turiu belė kiek vėlos nuo vakar, tai panaudosiu ją arbūzų versliukui. Prisikarpysiu tokių po 20 somo. Na ir tai parodysiu, kas čia bus. Na va, sauja pagaliukų. Metalinių. Eksperimentinis tunelis iš plėvelės. Gerokai, gerokai šilčiau, bet man svarbiausia, juos apsaugos nuo lietaus. Kad nebepermirktų, nes dar jie šlapi šlapi, kaip Melisos pampersas iš po nakties. Jums praėjo vieną sekundę, man valanda. Tai bam, padariau tokį stogelį. Čia va, po jų arbūzai, kad turėtų kur kvepuoti ir ant jų nelytų, nes arbūzai yra žiauriai nemėgstantis vandens ir drėgmės.
jie labai yra sausumų augalas. Ir kai jums sakys, kad arbūzą reik laistyt, kai nežinau ką, kai ryšius, tai netikėkit to žmogum. Na ką, užsitaisiu naują pistuliką ir tempi šniūrą. Ta šniūras va taip. Pipt, prišaudo ir vuolia. Ir jis neleidžia pleveliai čia taip tabaluotis. Žemės ūkyje sėkmės nėra, yra tik išmanimas. Kartais, aišku, gali pasisekti daugiau saulės švies ar dako nors, bet daugiausiai tai yra, jeigu patirties nėra, tai nieko nebus. Arba gera mokytoja. Ką, laikikliuko prisigaminau. Einam toliau dengti. Tai vieną vagą baigiu uždengti, tai reiškia, ja, liko dar 13. Magiškas skaičius. Aplink čia visur sukiojasi dundulis. Man rodos čia vyks serialas Letormenta. Ir jis bus nekoks. Bet aš matau čia skylę danguje. Sekasi va taip va. Ui! Pasiemi vėliuką. Ir va taip į žemikę sugrūdė. Pamatysit sekančiose serijose, kaip ten bus su tais arbūzais, ar pavyks jos išgelbėti. Parodys Robertas savo seriale Arbūzai nori gyventi. Šiaip jau fiziškai atsistačiau, taip iški pradeda ir smegenis veikti, ir noras užsimti kūrybą. Nes buvau ant tiek pavargęs fiziškai nuo šitų stulpakalės, nuo to daužimo, tai palengvėjo iš tikrųjų jau vaikščiojimas vis tiek, ne tiek jeigu iščiulpė to tinklo dengimas, tverimas. Tai va, pabiškiai atsistatysiu, reiks leisti molinuką, nes nu, ką daugiau veikti gyvenime, jeigu ne molį lipdyti. Na ką, viena vaga visiškai užbaigta, čia netoliai yra bitininkas, nu jau praeitam video sakiau. Tai ir čia taip dažnai praskrenda spiečiai. Tai tik tais virš galvos tai bičių debesis. Ir šiaip sustoja. Pastoviai visas dangus užė. Tai va, turiu jau vieną vagą, liko 13. Tai reikėtų šiaip agro plevelę naudoti uždengimui, bet aš jos neturiu. O kad kondensatas nesikauptų, aš va palieku tokį tarpą, tegul kvepuoja, o svarbiausia, kad jie nelytų, nes jiem lietus yra pražutingas. Ne tiek ledukai, ne, ledukai tai iš visų smulkina, bet lietus, tiesiog jie neperneša lietaus. Perteklinės drėgmės. O jos čia jau dabar yra, nors trečia diena nelyja, o dar žemė vis tiek per šlapėjį. Ir plus visus mineralus viską išplauna nuo jų šaknų, tai ko tikėtis. Tai atsivežiu moliūgų, kuriem irgi jau reikėtų trašų. Tai eisiu sodin dabar. O su ta viena vaga, kai suvargau jau beveik 5, tai 5 valandas viens pats dariau. Aišku, technologija, kol išsibandžiau, nes vienaip bandžiau, po to kitaip, trečiaip. Ir galutiniam variante žiauri gerai ir greitai gavos paskutinį, kai dariau. O paskaičiavau, agro plevelė man kainuoto 200 eurų. Investicijų į arbūzų lauką nebeturiu. Apskritai jau nebeturiu. Viską išleidu ant tvoros. Tai, o plevelės dar turiu. Paprastos. Tai va. Ir ją pjaustysiu vėl. Juostas. Ir visą lauką reiks taip uždengti, bent jau manau. Nu, žiūrėsiu kelios dienos praeis, va, vieną vagą eksperimentui, kaip atrodys jinai, po kurio laiko. Pasatas daržė, nelabai ekologiška. Debesiukai neaukstas. Ai, jie saugus už lango. Pirmas kastuvas įmestas į priekabą. Reikia vis tiek pasodinti, kiek jie ten galbūt saugus už lango. Ką, šiek tiek įsikasiu žemiu, lėkiam į objektą. Objektas lėkia. Žolė tai jau virš kapota. Nieko, artėja joninės, per joninės pjodau.
Tai ir šias birbinsiu. Birbinsiu žolę. Ką reiks skylę pasidaryti, čia įdėti ir pasodinti. Ir bus pratestas moliūgul. O kas kuti, kuti, kuti. Moliūgai visi pasodinti. Reikia dabar prasibraut pro šitą. Lekia. Jei čia kažkur prūdo buvo užsikasęs. A tik nebus. Pliupt. Kadangi jis čia šalia, reiks jūs to pažiūrėti. Uhu. Nu yra vandens. Ir vakar žiūrinėjau nuomas eskavatorių. Aš kokias, kiek čia, nu kokias 5 dienas, gal savaitėj pasimčiau eskavatorių. Žiūrėjau 200 eurų para, tai realiai štukė euro, nu plus atvežimas. 2 eurai kilometras, tai gautus apie 102 eurų, tai štukė 100. Būčiau pardavę šitukę 100 arbūzų po eurą. Būčiau į minusą sėdęs. Tai išsikasęs prūdą. Nes panašiai tiek arbūzų. Tiek arbūzom išleidau. Su visais šiltnamiais, tais plevelėm, sėklom. Tai su pasatu gavos koks 1100. Net su įskaičiuotu automobiliu. Plus tvora 1-4 ir gaunas visas mūsų santaupos. Ir daugiau reiks tiesiog leisti laiką, laukti, kol kažkas įvyks. O kas čia galėtų įvykti? Šitas. Dabar jau vyks šitas. Tik dar vieną bėdelę. Kokią bėdelę? Reik pagaminti kažkur beveik kilometrą stogiukų arbūzam. Tas šitų nekainuos, nes yra pagalių, lentų, visokių pagaliukų, šakaliukų ir tas pačias plevelės turiu dar likutį. Tai supjausčius juostam panašiai užtekčiau turbūt. O gal ir neužtekčiau, būtų matyt, bet reikia dėti žiauriai daug darbo. Ar man kantrybės taip nepritrūks? Nežinau. Viskas yra ateityje. Pala. Šiandien pirmadienis? Reik pasitikslinti. Taip. Ir kol kas dar nieko blogo nenutiko. Geras. Nusistebėjau, kad nieko blogo nenutiko. Iš karto aki musė arba uods priešika. Tai va, reik džiaugtis, kol gerai. Grįžtų namo, o pupitų namuose nėra. Ir abi dvi užsijėmusias. Grinai, ką ten geria jau? Pupo, ką geri? Ką? Rasalą. Kam to rasalą geri? Žiūrėk, aš jai turiu. Paim. Agurkiukai. Na. Melisiukai? Nori agurką. Kuku. Nori agurką. Kaip suprast, kodė kavo? Tu šiandien ne penktadienis. Viena per pusę. Džiugės? Šim kamerą negalim rodyti ne penktadienį. Eina savo kaip gražu vyno genų genėta. Geras. Ir lubinai netgi. Geras. Net mėtas apsiravėjau. Net mėtas nuravėtas. Kas čia užėjo, biliai? Ir čia va.
tai savo ofisiuką bent susitvarkyti. Ai, čia tavo ofisiuks? Taip, braškės tai nafik, bandžiau ravyt. Kas? Bulšės. Skanus agurkas? Ką? Matė, agurkų kenkėjų net atsirado. Nu, koks žiaurus. Nu. Ten tai jau milžinas. Šiandien tik iš čia pamačiau, kad taip gražu, kai nuravėta. Reiks ir šitą tada nuravėti. Ir ką? Lietus lyja jau. Tai grįžau namo, bam, iškart lyt pradėjo. Jau čia lietų parvežiu, ne? Turbūt, nu per pietus. Nu, ketvirtą gal kokią truputį palyja. Kokį 15 minučių užtrukau, kol instaliavau šitam daiktui programėlę. Tai va, turėsiu dabar žingsniamatį. Ir galėsiu skaičiuoti, kol kaime jisai neduš. Nu, gal neduš. Sakė, Vilė labai nori, tai sako, aš kelias dienas tik pasinaudosiu, galėsiu naudotis. Tai ačiū Evaldui už šitą dovaną. Ir pažiūrėsim, kaip jis ar pasiteisins ar ne. Ir jo draugai, nes net į namus atvežė man. Tai čia žiauriai gerai. Lemba išpindėt gali taip. Tai tikrai ačiū.